Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Go3 pradeda transliaciją iš Šiaulių, bet Betsafe Lietuvos krepšinio lyga beldžiasi jūsų ekranus, jūsų namus ir šiandien mūsų laukia mačas tarp Šiaulių 7bet ir Prienų Lavos GAS. Kamuolys atgal, čia metimas iš trijų taškų zonos ir Kujaičius nepataiko. Galimybė šiauliečiams, greitas išpolis ir du taškai krepšyje. Martynas Varnas, galima prisiminti ir ankstesnės rungtynės, kai Vidas Ginevičius sakė, kad tikrai nedovanotinos, neatleistinos klaidos. Šauna tritaškį, 6-4 kol kas visus taškus pelnė jis, o čia Armudas krauna iš trijų taškų zonos. O Armudas žinoma yra žaidėjas, kuris štai taip gali dėlioti, pabaigti atakas. Jauna komanda ir sakė, kad sudėtyje greičiausiai permainų nebus, taip su juo teko pakalbėti prieš šias rungtynės. O čia taikus, Jankus į priekį. Gražinamas kamuolys atgal, metimas iš toli. Kaljaičius. Gražus perdavimas pro nugarą. Pats atakuoja Kaljaičius ir dar kartą taikliai nesulaiko šio krepšininko Šiauliai savitbe. Kaljaičius. Atmestas kamuolys atgal, Venskus gali pataikyti iš tolėliau, dabar veržiasi, du taškai ir dar pražanga stos prie baudų metimų linijos Žalgirio sistemos dalis šiauliečiams. Armuras. Ir Armudo dėjimas iš viršaus. Štadas. Žaidžia nugarai, pagalba ten Sargiūnui atsukėjo Erikas Venskus, bet žinoma Sargiūnui sunku. Jis nelengva kitų atveju. Nors, kaip ir minėjau, čia perimtas kamuolys ir Giedrius Kamuolis visiškai kitoks atnaujinti. Ten krašte Erikas Venskus, galimybių jam atakuoti nėra, dar viena klaida Prienų ekipo žaidime. Dabar jau matome nuo Prienų komandą taip vystančią, ten nesireika, dabar štai taip pradeda savo pasirodymo trečiame kelinėje vos pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo, dar viena klaida, greita ataka ir Paulius Jomisevičius grauna Kaljaičius. Dar kartą Jogminas prieš tai iš čia pataikė, dabar vėlgi vangokai gynėsi Paulius Danusevičius. Penkios lieka. Sabeckis prasiveržimas per kairę pusę ir taškai krepšyje. Ne Kalmaras, bet Sabeckis pabaigė prieš Sargiūną. Ir kabinamas kamuolys Armudas dar kartą smaginas. Ir vėl žaidžiama 2 prieš 2, dar kartą tai daroma, perdavimas į kampą. Ir štai toks prasiveržimas, dėjimas iš viršaus, Ivanas penki rezultatyvus perdavimai, tokie vidurkiai tiesiog įspūdingi. Metimas iš kampo, pataiko. 10 sekundžių atakai. Užspaustas čia, bet sugeba atakuoti ir po to Gadiliauskas. Berasovičius 2, Armudas gražina kamuolį ir tai yra viskas, 86. 80, toks galutinis rezultatas, bet Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, kurias pristatė CTB tipo ir važiuoja.